žengiame į spalvingą dažų pasaulį. Netrukus sužinosime tikrai vertingų patarimų iš dažų profesionalų lūpų. Tačiau prieš tai pasikartokime dažytojo pradžiamokslį. Tarkime, norime atnaujinti kontoros sienas. Kokie dažai labiausiai tiktų? Turbūt pakaktų lateksinių arba akrilo su lateksu, nebrangus, kai nereikia ypatingos kokybės. Tačiau savo namams turbūt dažniausiai renkamės akrilinius dažus, nes jie kokybiškesni. O jei ketiname atnaujinti virtuvės arba vonios sienas, profesionalai patarė rinktis akrilinius dažus su keramikos dalelėm. Virtuvėje tai galėtumėm pasiūlyti ir vonį, tai būtų, reiškia, vat, grinai 100% akrilas dažai su keramikos dalelėm, turi irgi ten tipelėsinį antibakterinį priedą, ypač puikiai plaunasi, prisižiūri, nepalieka jokių, reiškia, nuo kaip nuo vandens lašų būna, kaip pavyzdys vaikas užpaišo ir jums labai lengvai nusiplauna. Paimat kempinę, su vandeniu papurškėt biškį ir jums lengvai viskas nusiplauna. Paviršius neusipoliruoja, jisai lieka vientisas gražus. Tai va tas yra privalumas. Ir plius jie dar turi, reiškia, mikrobaną, vadinamas specialiai apdirbtos molekulės, kad neauktų pelėsis, bakterijos nesikauptų. Tai irgi gali labai tinkama yra, pavyzdžiui, kažkokiuose tai stomatologijose kabinetuose arba ligoninėse dažyti. Palikime vidaus darbus ir pasidomėkime mediniams fasadams skirtais dažais. Jie, reiškia, yra dviejų rūšių. Yra pilnai dengintis ir pusiaus skaidrus. Jie visi yra akriliniai dažai, vandens pagrindu. Jų toksai gan įdomus dalykas yra, jie yra hibridas. Akrilas modifikuotas aliejum. Turi, reiškia, ir akrilo, ir aliejus. Jeigu galoną atidarius, pasižiūrėtai grinai nusistovėjęs matosi aliejus. Bet viskas plaunasi ir skiedžiasi su vandeniu. Kaip pavyzdys, vieną sluoksnį dėti, galima du sluoksnius dėti. Čia jau žiūrint, kaip pusiau skaidrus, kaip jūs norėsit spalvą, ar šviesesnę padaryti, ar tamsesnę. Pilnai dengintis, aišku, dažai jau jie dedasi du kartus jau griežtai, bet jų ilgamžiškumas yra didelis iki 15 net metų. Tuo tarpu pusiau skaidrų dažų tarnavimo laikas trumpesnis, maždaug iki 5 metų. Dėl pačių dažų ar geriau rinktis, kaip pavyzdys, pilnai dengiančius ar pusiau skaidrus. Dažniausiai pas mus žmonės ateina, kai būna naujai apkaltas šaliuotė medis arba tvora, tai tas medis jisai gan gražiai atrodo ir visi nori, kad tas medis natūralus išliktų. Natūralų medį gan išlaikyti yra sudėtingas dalykas ir kainuojantis. Kaip pavyzdys kažkokia tvora, tai patarčiau dažyti pilnai dengiančiais dažais, nes jų ilgamžiškumas ilgas, iki 15 metų. Tvorą nudažyti visų pirma daug darbo yra. Ir paskui, jeigu dažai, kaip pavyzdys, blogi nelaiko, perdažyti tvorą labai reikia daug darbo ir daug pastangų ir daug dažų. Specialistai patarė, iš pušies fasadus dažyti pilnai dengiančiais dažais, o iš maumedžio dengti alyvą. Nes maumedis yra gan toksai kaprizingas medis, jisai ne viską priema ir daug ką atstumia produktus. Alyva, jinai yra šiek tiek duoda sodrumo, galima sakyti, kaip ir skaidri yra, bet galima ją ir tonuoti, maišyti su aliejiniais beicais. Tai tenais va, dar dasidėtų apie 25 spalvas. Ir dar keletas patarimų tiems, kurie mėgsta restauruoti senus baldus arba tiesiog suka galvą, kuo padengti medinę apdailą. Čianais yra, reiškia, daugiau skirtas vidaus darbam. Jeigu norit suteikti medžiui atspalvį ir išryškinti jo struktūrą, tai čia yra, reiškia, vidaus beicas aliejinis. Su juo gan paprasta ir patogu dirbti, ypač su kokiu nors ąžuolu arba uosiu, jisai labai gražiai padengia jums medį, išryškina jo struktūrą ir duoda spalvą. Jisai labai mėgsta jį naudoti, reiškia, baldam restauruoti, arba grindis galima pasitamsinti, pasišviesinti. Ypač gražiai atrodo baltas beicas balinti pušį, kad nenugeltonuotų, nes dažniausiai pušis po kažkiek laiko jums nugeltonuoja, o vat su tuo baltu beicu jis praėjo, vis laik bus medis išliks natūraliai baltas, nenugeltonys. Paskui kitas yra, reiškia, prie beico tungamedžio alyva, irgi gan populiarus dalykas. Kaip pavyzdys, jeigu rastinis namas yra,
išsitepti rastus, nežino, ar ten su laku, ar ten alyvuoti, tai bet kokiu atveju patarčiau su tungamedžio alyva. Jinai yra natūrali alyva, šiek tiek modifikuota, kad džiūtų. Į ją galima irgi va, tą patį beicą įsipilt, pasidaryti atspalvius. Labai, kaip ir minėjau, gražus į tą tungamedžio alyvą įsipilti baltą beicą, pasibalinti ir gan gera išeiga tos alyvos būna. Galima net kažkur tai va iš tokio galono, galonas yra 3,8 litro, nualyvuoti apie 80 kvadratų. Štai ir visi svarbiausi patarimai. Tiesa, dar mums praverstų teptukas arba volelis. Volelė, aišku, kiekvienas dažytojas ateina, jisai renkasi pagal save, kokiu jam patinka. Būna, reiškia, jų dviejų rūšių, tai su sintetiniu plauku ir su natūraliu plauku. Natūralus plaukas tai būtų grynas savikailis, vat kaip matot. Jisai kuo yra geras, kad jisai labai gerai priema daug dažų į save ir gerai atiduoda. Tuo pačiu jūs galite daug išdažyti plotų vienu pamirkimu. Yra, jų reiškia, ir tokių mažiukų, čianais 9 colių yra, yra, reiškia, dvigubai didesnių. Labai, reiškia, dažytojai mėgsta, kur yra dideli plotai. Didelios lubos arba sienos, jais galima gan greitai, efektingai ir gražiai nudažyti.